اصل تاسك يجو قاعد بار يكاز دريت ميدنكو تكيو استقري لابي لابي قد طريق سمان يطا دريت اتسمنات كيسا كيو كارача как пардуос бонус под видашем кайо гра бонус тема пардуо 15 per 2 savaitės užsidirbau gan padorę sumą. Eisiu dar pririnksiu jau kokį 100 šiaip kontrakolą pardavinėti kas, kaip kas taitama. Nu va, parsiduodu savo zemę visą šą, kurio man nereikia. Dar Robin Hoodijats eina savo kainas gan gerai pakritusios. Reik dar tik pogą pradėti farming kronus. O, ne, čia bėga. Namo kaip nežaidęs tas porą savaičių, tai truputį net pamiršu, ką dariau. Kaip tingiu, kur čia daryti Iron Knife'us, kad gaučiu pam smetingą. Bet labai verta, nes žiūri norkiai horror task. Man banką kaip pakeltų, vien jį galėčiau mušti tos kaip horrorus ir dažnai juos gaučiau, tikrai labai apsimoka. Tai va, farmų kranai pradėti, viskas pradėti. Oh my god, gan neblogas laimikis, 8 Renar Wheat. Tikrai geras laimikis. Ir man atrodo gausiu. Opa, herbo leveliukas. Pagaliau prie ir potinus galėsiu savo gamintis. Oh yeah. What the fuck? Aš biš nesuprantu. Kaip sugebėjau gauti 3. Lampa. Nu, blamba, susigadinu profit. Nu, nesvaru visienu 100 kaip profit. Ir pagaliau galiu daryti prayer potions, kurie man padės kelint slėrį. Ir šiek tiek sutaupysiu, nei perkant prayer potions, o pasidarant jos pat sau, bet to free XP. Trin. Gana mažai turiu Ranar Unfinished potionų. Ranar vidu dar trimtras turiu. Reikės kada ir pasidaryti jos. Vis dar turiu prie pot. Tai yra nugalo. Bėgo išdaryti. Kur jūs esi? Turiu 2 štukas iron baro. Bus daug iron darto. Ganėtinai lėtas XP. Netgi labai lėtas XP. Reikia 100 XP. Tau. Bus ką veikti. Reikia pažiūrėti laikai kiek. Vienas koks XP. Manau liksiu prie darto. Bet vis dėlto teks nusipirku tiksliau steel barus, nes bet tingi švaistyti savo laiką, tai galvoju geriau pasidarysiu
dar to stilių, naudosiu ar jas namaze, ar dar kur nors. Ir bus daug geriau. Nes Iron Dartus, manau, neapsimoka naudoti. Gerų stil dartus. Koks iš jų XP? 37. 38. Nu, bus greičiau, bet iš tikrųjų tiragas. Jis labai daug kainuoja. Kaip gera nepraleisti vieną levelį. 38 sweetings. Gausiu gan daug dartų steel. Iš tikrųjų tai visai neblogai, nes reikės man pasikelti nuo 97 iki 99 range su slayer. Ir tiesiog naudosiu steel dartus, nes pigiausias variantas. Tai va, pasidarysiu kokius 2 štukų, kol pasikelsiu tam. Jo, turėčiau apie 20 tūkstančių pasidaryti, gal netgi daugiau. Nieko, bus šauna. Nes bus ir flashing levelu, ir smithing levelu. Ir pagaliau eisiu vykdyti questus, kurių man labai reikėjo. Ir labai, labai ilgai kalba apie juos. Sorry, Hibrid. 39. Smithing. Hello, hello. Dar leveliukas. Kiam 4. Smithingas. Vis dar galvoju, su kuo man kelti smithingą. Koks geresnis būtų būdas. Šiaip būtų labai gerai gauti gold gloves ir tiesiog daryti gold barus, gal būtų šiek tiek pigiau ir mažiau prarasčiau pinigų ir šiaip magiją XP gaučiau. Na, vis dar galvoju, bet ant family crest, matau, kur čia tas questas yra. Smithin. Mining atakti paskelti. Ne, pas darysiu su steel dartais. Nu ką, questas kaip ir prie pabaigos. Tri tri tri, questas įvyktas. Iron Dark task baigto. Nu ką, įvykdžiau, kad čia bandžių taską. Gals žiaurus. Nieką nesimašau. Visą. Einu, pasimk kitą taską. Visą taską davė. Konkrečiai sugriuvusią taską. Cave slimes. Ok, great. Ok. Ne, bastunk, kiek aš turiu pointų. Suskaip į tos, kam du pointus. O pačia, tu skrupi, žiūrėk, iš kiek kitą valgą nėra. Taip gerai. Vis dar kare čia neapsisprendžiu su full screen'u lošt, ar... Na. Jauri. Na, nesuprantu, kodėl. Bet man geriau susitraukti va. Jeigu jums geriau taip, tai susakykit, rašykit, žinot, jis tą kažką. Aš sakau, kad taip daug geriau. Sakau, kad taip daug geriau. Bet galbūt, žinot, man irgi patinka pačiam, bet man anaip geriau. Tai jaučite neregisais. Stopu daug. Dėl to. Ble, rimtai, dėl to dar būtų. Tai va, pabaigiau 10 kaip slaimą. Keista, kad...
Ija, kako izgledajo ti opani, se jih ne. A ne? Izi. Ej, želim, da to skrčo dan spevst je tvrdo vključen, to je sto pod preruke. No, vsaj na blogi. Black Demon ga vobet. Taska, ta tak slovo Canona, prdala s... Raga srik, no se prtke to. Ripa s Black Demons. Vsaj gar se ekspobos. O, to je super dobos. Gledala se. Ka? Da še bis. Atejo pas Black Demons. Rio Sheep. Mane pol tai galui neimsiu Canonas. Kur aš galvo nebėgu, tai bėgu žino tarnas. O, gerai nebėgu. Gerai nebėgu į tą miestą, kur man reikia. Gerai to. Kai žiūriu, kai nepažįstu membo metu visiškai. Tai va būtent. Bet pamiršu apie ką kalbėjau. Koks ratas. Ai, rimt, tie kurie čia. Patys pol. Ir neturi batkių ant Canoną, tai be Canoną atėjau, nes reik pataupyti. Nu ką, valio, Black Demon'o tasks pasibaigė. Kaip matote, pasikeičiau į LP Docs, nes LP Lithuanian Pures. Nu, tiesiog... Taip šovė. Taip ir bus dabar toks mano nikas, LP Docs. Susimatysime. Vėliau. Prapra. Galvoju lėkti pamušti Green Drag botus, nes pinigų pas mane žiauriai trūkomis. Visas savo babkes praktiškai išleidau. Ir kitur panaudojau. Matote, bankas ne per didžiausias palikęs. Tai galvoju bandyti per kokias 2-3 dienas mušti vien Green Drag botus ir pažiūrėti, kiek galėčiau padaryti milų. Ir gal jum parekomenduoti kažką, parodyti bent kiek aš susidarbau per tą laiką ir paskatinti jums tai daryti. Žiauriai man kažkaip nepasisekė. Gal nuėsiu pamušiu Green Drag botus. Nusitelinau korpo beastą. Išlindau iš olos, o ten laukia visas teamas ir pamečiau looting bagą. Sudarbau visus sulėsę mane. Net nespėjau daryti iki botų. Bet nieko tokio. Tuoj turėčiau greitai įsimušti looting bagą ir eiti. Toliau bandyti mušti Green Drag botus. Nu, iš tikrųjų, tai tikėjaus, ką greičiau užkris bags. Jau tikrai užmušau kokį 50 togų, jei ne daugiau. Wow, nepamačiau, ką rašiniai. Tik ką, va, du keliukai per kokią minutę. Inventorius. Beig pilnas, looting bag, beig pilnas. Tai va, baunų ir haidų turi tiek. Ir dabar pažiūrėsim per 3 dienas, kiek padarysi progresą ir kiek padarysi pinigų, muždamas Green Drag botus. Nu, tas 3 dienas neskaitau, kad žaisiu labai daug. Gal žaisiu dieną po kokias 4-5 valandas. Gal ir mažiau, bet pasižiūrėsime, kiek išeis man padaryti gal. Vis dėl to pasiėmiau bindus ir teleboką, nes labai daug išleidžia pinigų ant blitzo ir pikerį vatin. Labai rizikuoju pinigais, ar bent vakarą, apie 1 valandą nakties yra. Pikerių tikrai gan daug. Ir šiaip manau, eisiu vėliau pikinti. Dabar tik looting bag iš naujo įsimušo.
Da, pamėginsiu vieną tripą, jeigu mirsiu, tai neverta šiam pykinti prie drago. Prie green drago. Nu, pasikeliu kiam antrą farmingą su babababababababa. Truputį dar pykinam green dragon botus, bet kaip dabar yra naktis amerikietiško laiko ar kanadietiško, tikrai ganėtinai daug pykerių ir botų tikrai yra labai mažai, tai padarysiu pertrauką iki ryto ir eisiu nuo ryto pykinti gal iki pieto kitą dieną. Susitiksime ten, arba dar truputį padarysiu kažką prieš tai, prieš einant mėgoti. Žiūrėsim, kaip čia bus. Kaip čia mane apipiso minutas eventas, kur atsiranda pastoviai. Tas bičas, kur prašo herbą, galvau komandos prie ir patieną. Pys davė energy potieną už šaranarą vyną. Bet nieko tokio, pažiūrim koks yra profitas iš viso farm runo. Visai neblogai, 100 kemka. Ir dar plus levelį gavau iš viso runo. Tai va, gal pabaigsiu savo visus runner videos, padarysiu in finished runner poutienas ir paskui pasikelsiu herblore XP ir pažiūrėsiu, koks profitas bus iš tų 100 runner seedų, kaip sakiau prieš tai kitame progress video. Šis autorių 302 in finished poutienus, o jų vertė yra 2,5 milijono. O sėklų liko 7,2. Tai ganėtinai daug turėčiau pasidaryti goldų iš visko. Sumašiau prieš miegą pažvejoti. Galvoju paskelti šiam penktada fishingą. Šiaip daugiau kelsias fishingą, nes bandysiu gauti fishing petą. Turėtų būti gan nuobodu ir ilgai, bet nuo 85 levelio eisiu žvejoti monkfishus. Gal pasidarysiu šiek tiek pinigų iš jų ir cooking levelį pasikelsiu. Fishing capes gražus ir naudings, paskui gali pasigaudyti dar krabus. Bet jie labai labai lėtai gaudos, nebent būna 99 fishingą. Ir be to jo, parašykit man į formą, ar parašykit po YouTube'es video, kaip jums geriau žiūrėti, ar tiesiog per full screen'ą visą, ar minimize per šitą. Nes man tai abejose yra gerai ir žaisti. Šiek tiek gal daugiau jūs matote ir šitą, bet nieko. Viskas ore. Sveiki visi, čia Docs ir norėjau paminėti, kad darau Firecape'us, o kaip matote, ką tik padariau draugui Firecape'ą. Kaina 5 milijonai arba 5 eurai. Ir nueinate į lp.rs.lt ir galite rasti Docs, parduodų meiną taipogi, arba Firecape Shop. Tu padaręs ganėtinai daug Firecape'ų savo klano nariams ir šiaip žmonėms, kurie nori. Turiu reputacijos, visko, pogyvą parduodu savo meiną. Tikrai parduodu viskas tvarkinga, sažininga. Nežodu niekas susigražinti, dėl to ir kaina yra padori už praleistą laiką. Taip tiek, norėjau informuoti visus, kad galite nusipirkti arba Firecape'ą, arba mano meiną.
iki susimatymo.